Labas vakaras, čia Sandrė. Labas vakaras. Kaip Andrutė gyveni? Nu, kol kas gerai, kažkas kaila. Marius tau skambina. Marius, kuris yra toks romantiškose svajose paskendė, žinai, ir nežinau, tiesiog galvojantis apie tą vieną vienintelę ir kažkaip pagalvojau ir jau, nu, galiu pasakyti, gal antrą savaitę kažkaip galvoju apie tave ir žiauriai kažkaip, na, sakau, reikia paskambinti. Ir... Na, aš nežinau, ar tu esi mane mačius, ar girdėjus, ar mūsų žvilgsniai yra susitikę, bet aš esu tave pamatęs, esu, kaip čia pasakyti, gal ir kvailai atrodys, kad pasakysiu, bet aš įsimylėjau tave ir man sunku, žinai, nežinau, ką daryti. Ir tiesiog, nu, norėjau tau paskambinti ir nežinau, jeigu... Nenori kalbėti, tai tada suprasiu, bet šiaip tai labai norėčiau, kad pašnekėtumėm, kad susipažintumėm gal daugiau. Ne, ar šis atmo, čia kažkaip prikola vyksta, čia rimtai sutartumėm. Andre, ką man sutartumėm, kaip man, aš nežinau, tau pasiaiškinti ir aš tiesiog, nu man tu patinki, tu esi pati gražiausia man mergina, kokia aš esu dabar matyti. Ir, nu... Ar tau nepatinka, kai tau vyrai sako kažkokius gražius žodžius, ar tu esi tokiai... Ne, aišku, aš nepatinka, bet... Tai kas tau? Labai, žinai, keista, kai tos skandumės, žinai, mąsti pristato, taip... Nu, tai kaip man kitaip prie tavęs prieiti, ką? Prieiti, paimti už rankos kažkurę dieną ir sakyti, labas, aš čia Marius? Aš kito būdo kažkaip neradau ir... Aš vat, galbūt ir toj būčiau tai padaręs, bet aš, nu, neiškenčiau, vat, guliu dabar lovoje ir nu, blemo, vien apie tave mintis eina, supranti. Ką man daryt, ką man padaryt, pasakyk? Kiek tu metų? Man yra 22. Mhm. Kuo mano mergiai? Kodėl tu klausinėjai tokių dalykų? Ką aš noriu tiesiog pakalbėti ramiai, pasipasakoti ir neklausti, ir nekvaršinti galvus, iš kur aš gavau numerį, ar kaip aš atrodo. Man įdomu. Man davė Justas, mano geras draugas. O iš kuris gavo, aš nežinau. Jisai visų mergų turi numerį. Justas? Taip. Bet aš tikiuosi, nesi tu tokia, kaip čia pasakyti, vienkartinė ir tikiuosi, kad nebus taip, kad, tarkim, aš tavim, nežinau, pasimylėčiau ir tu man sakytum kitą dieną fuck off, man tik tai, žinai, užteko to. Aš noriu tiesiog rimtų santykių, ką žinau. Bent aš įsivaizduoju tave, žinai, tokia, kad tiktum tu man. Pagal. Gerai. Taip. Aišku. O kiek tau metų aš taip ir kažkaip neužfiksavau? 17. Kiek? 17. 17. O vat norėjau tave paklausti, tu atsiprašau už tokį klausimą, tu dar nekalta ar kalta? Liks nesužinoti. Galėsiu patikrinti? Ne. Jokauja, atsiprašau. Tu nežinau, gal nori daugiau apie mane sužinot, kaip aš atrodau, ką aš veikiu. Nu, papasakau. Ką nori būtent sužinot? Nu, aš esu tokių, ką žinau, tamsių plaukų, mano akis yra rudos, ūgis, 1,90 m. Šiaip esu plaukikas. Nu, ta prasme, jau 7 metus profesionaliai plaukiu baseinu. O. Jo, ir nežinau, vat, mano draugas Justas, mes kartu plaukėm, žinai, sako, tiesiog kažkada parodyt tave čia kažkur internete ir man taip žiauriai patikai ir nu, viskas taip susidėjo, žinai, ir aš dabar jaučiuosi toks, vat, bejėgis, kad nežinau, ką dary. Ir labai norėčiau tą pamatyti. Norėčiau, kad būtum tu mano mergina galų gale. Mhm. Ir blavyčiau. Mhm. Tai ar įmanoma su tavimi susitikti? Aišku, įmanoma. Super, labai smagu girdėti tai. O tu turi vaikiną? Nu, ne. O kodėl? Ne. Kodėl aš klausiu? Aš tada bandau pakabinti, kodėl aš klausiu. Tai natūralu. Ne, nu, man tu esi...
tu esi man tikrai labai tiek seksuali, tiek graži, tiek intelektuali. Ir gal susitinkam? Nu, žiūrėsiu. Dabar? Dabar. Taip, aš privažiuočiau. Ne. Ar tavęs neišleidžiu? Dabar ne. Dabar ne. Štai mane mokykla. O galėčiau aš tave rytoj mokyklą nuvežti? Ką? Galėčiau tave rytoj mokyklą nuvežti? Kad man tik keli vynsiai. Supratau. Indrutė? Taip. Tau dabar atėjo metas dar vieną išpažinčiai. Ar tu jai pasiruošus? Nu, jo. Aš esu... Jonas iš ZBFM. Labas, Rūtė, žinok, apmaustė, Jonas. Labas. Taip negražiai, ne? Taip saldžiai prišnekėja ir toksai melagis pasirodo jis yra. Nu, galvoju, kas tai vyksta? Nu, matai, vyrai visi melagiai iš tikrųjų, tai... Taip, padokit teismą. Taip. Taigi, aš nieko blogo nenorėjau, šiaip smagiai pasikalbėjom labai Indrutė ir aš tikiu, aš kad... Aš manau, kad tavo miegas dabar bus daug saldesnis. Taip, užmigsi. Iki saldžių, ačiū. Tai va, saldžių sapnų tau, iki. Ačiū, ačiū, iki. Jos balsas dar pagyvėjo ir pagražėjo, galsi kaip... Taip. Super.